kartingų sportų, kartingų pramogą. Šiaulių mieste turime įgyję didžiulę patirtį. Ankstesniais metais dirbome kitame kartodrome. Šiais metais pavyko sudaryti sutartį su arenos šeimininkais. Ir jau nuo pat pavasario iki vėlyvo rudens miestiečiams suteikėme tokį malonumą papramogauti mūsų kartodrome. Tai tokia vienintelė vieta, kur galima išsikrauti, patirti daug adrenalino ir patirti įvairių įspūdžių. Buvo klaipėdiečiai, o dabar jūs esate šiauliečiai. Taip, klaipėdiečiai buvo, tiesiog jie įsikėlė į kitą kartodromą. Maloniau, kai šiauliuose šiauliečiai dirba. Kartingais gali važiuoti vaikai nuo 6 metų, tačiau su pramoginiais kartingais nuo 10 metų, tarkim, nuo 1,40 m ūgis turėtų būti, kad pasiektų pedalus, nes jeigu tai sportiniai kartingai, tai gali važiuoti ir 6 metų vaikai, o pramoginiais kartingais važiuoja jau paaugliai, suaugę iki brandaus amžiaus. Dirbame kiekvieną dieną nuo 12 iki 9. Jeigu tai kolektyvai, tai geriau iš anksto susitarti, nes būna kartodromas užimtas, o šiaip laukiame ar lietus, ar saulė, ar vėjas. Įdomu išbandyti ir per lietų techniką, ir patys save. Turime aprangą specialią paruoštą lietui, taip kad bet kokio paros metu. Būrėsi jaunimas, darome varžybas, tai jau kiekvieną savaitę tai vyksta, o mėnesio gale suorganizuojam varžybas ir varžosi, kas greičiausia ratai važiuoja, kas nugali tose varžybose. Ir kaip minėjau, daug kolektyvai atvažiuoja, su šeimom atvažiuoja. Iš karto klausimas, o labai brangiai kainuoja, pigiai kainuoja, kaip neįvardinant galbūt pinigų, gal įvardinant? Tiesiog ta kaina nusistovėjusi jau porą trejetą metų, sakykim, 10 minučių kainuoja 8 eurai, jeigu važiuojama 20 minučių, tai kainuoja 15 eurų, taip pat varžybose dalyvauti 15 eurų kainuoja. Ar pasitaiko kažkokių įdomių nutikimų? Visai būna ant dviejų ratų kartingas pasikelia, būna dingsta stabdžiai, nežinai kaip sustoti, būna avarijų, sakykim, be sunkių pasiekmių, bet visko būna, tai technika. Tai dabar patarimų tiems, kurie žada važiuoti, kokių taisyklių reikėtų laikytis, norint laimėti? Reikia neskubėti ir valdyti emocijas kartodrome, nes kartingas tokia priemonė, kuri greitai slysta, sakykim, nesvaroma galinė ašimi ir gali apsisukti ir, tarkim, apsisukęs jau prarandi varžybas, nelaimėsi. Tai nebūtinai būti greitam, bet reikia visur vienodai pravažiuoti be slidimų ir be didelių emocijų. Aišku, nesistumdyti su kartingais, nesidaužyti, nes taip pat prarandi laiką. Techninė pusė, kokie yra... Kaip vairuojama šita priemonė? Na, šita priemonė turi gazo pedalą ir stabdžio. Sankabos nėra pedalo, tai arba spaudžiamas gazo pedalas, arba stabdžio. Abu kartu pedalus nerekomenduojama spausti, nes tada perkaista stabdžiai ir nebelieka stabdžio. O taip, tai vairuojama kaip ir automobilis, tik tai tiek, kad mažas automobilis. Gal pastebėjot, vyrai geriau važiuoja ar moteris? Gal vis dėlto vyriškiai geriau, bet yra ir greitai turbūt dešimtukė, palei laiką greičiausia ir moteris patenka. Mes šiandien visa televizija, atvažiavom išbandyti. Kaip jūs pakviestumėt žmonės tie, kurie dar nėra buvę? Kviečiame visus, iki spalio pirmos dienos mes dirbsime čia apsilankyti mūsų kartodrome ir suteiksime jūs malonų laiko praleidimą. Pasisekė gerai išvažiuoti posūkius, pasirinkau gerą trajektoriją ir tiesiog teko paimti pirmą vietą. Kaip dažnai tau tenka važiuoti?
Kelis kartus esu buvęs, bandžiau su kartingais važiuoti, bet nežinau. O skiriasi su tais, kuriais važiavai ir dabar? Ganėtinai skiriasi, nes šitie labai greiti, nes jeigu, pavyzdžiui, už metus ar posūkį greičiau paėma tiesiog iš vietos. Nes buvau kituose kartodromuose, tai biški lėčiau užsimeti, tai jau nebeįsibėgėsi tiek ir gali net varžovas tave aplenkti. Tai sveikinam tave su pergale. Dėkui labai. Pirmą kartą iš tikrųjų teko važiuoti su kartininkais gyvenime, niekada nėra tekę. Visada pasirinko kitokias pramogas gal, bet labai patiko iš tikrųjų kaip pirmą kartą antram atvažiuoti, tai manau čia sėkmės reikalas buvo. Man tai papasakok iš vis kaip trasą, kaip pradžia, kaip lenkimai buvo, nebuvo? Na, iš pradžių tai buvo iš tikrųjų ganėtinai sunku, nes kolegos iš šonų visų važiavo ir kad nesusidurti, išvengti avarijų, tokių sakykim, ir posūkiai iš tikrųjų staigus ir na, visi, manau, daugeliam yra tekę važiuoti su kartininkais ir supras, kad labai pavargsta rankos. Jau paskutiniais ratais, tai iš vis sunku vairą pasukti ir tus posūkius išspausti, tai iš tikrųjų labai sunku, bet smagu. Ar esi patenkinęs? Labai.